Labas vakaras, krepšinio aistruoliai. Tęsiame krepšinio šeštadienį be Seife LKL pirmenybės ir Alytaus Dzūkija Pasvalio pieno žvaigždės tuoj pat pradės mačą. Ketvirtasis ratas vis svarbesnės yra kovos be Seife LKL pirmenybėse. Visiškai kiauras, nepatenkintas Gediminas Petrauskas, labai lėtas žaidėjas. Ir ypatingai tokie greitesni krepšininkai, kaip tarkime Šiaulių komandos priekinė linija, kur Eimutis Šliupit grįžo ir tapo vienu svarbiausių žaidėjų. O čia gražus išpolis bei pirmininkai. Žiūrėkime, pozicinė ataka 20 sekundžių, su kamuoliu bumsi. 3 sekundės liko Frankė, 3 taškai ir pažanga. Na, jeigu tokius metimus kontratakomis grįžta krepšinį, o pozicinė te remiasi daugiau individualių meistriškumų. Skučas pataiko iš 3 taškų zonos. Nu, žiūrim dabar, žiūrėk, kiek įdėjus Dimša prieš Jansi Geitą. Geito gynybos nėra. Viskas padaroma greičiu. Patekęs į rezultatyviausių visų laikų LKL pirmenybių žaidėjų dešimtuką. Jo mandas. Kiek pelgė Braunas, Penijos sumanimą. Įdėjus Dimša. Kučias. Blokas. 3 sekundės. 3 taškai, Nikas Frankė, 3 tritaškį pataiko, šiandien buvo ir tritaškis giriamas už gynybą, už tai, kaip jis prilimpa prie savo tiesioginio oponentų. Dagoberto Penija. Denisevičius, įdomi akistata ir Denisevičius atsilaiko, bet Petrukonis į Bakamulį, dabar jau Kanteris kartu su Jomantu dirba prie Petrukonio, bet ir tiek daug nesto. Bet žaidimo pataiko gerai. Na, Dzūkų polimas. O, pirmasis tritaškis. Va čia kelnė pabaiga Dzūkams neblogai galėjo susiklosti. Bet nesiklosto, Jansi Geitas iš viršaus. Nes linijos labai labai prastas rezultatyvumas. Petrilevičius, 2 taškai, Kanteris, kaip pats minėjai, 0. Danisevičius tritaškis. Atgėjus tritas, vėl sukurta proga. Šulskis 5 bandymų pramuša. Centruot bando Petrilevičius. Petrilevičius turi kitą polimo planą. Dimša! Nėra kam daugiau. Metai Egidijus Dimša iš 3 taškų zonos. Ir pataiko. Nėra pražangos Jansi Geisui. Egidijus Dimša. 20 bandymų Egidijus Dimša. Tai nėra blogas rezultatas. Anksčiau ir vėliau turėjo Ladžia Braunas. O jo statistikoje niekas neparodys. Braunas iki galo. Petrauskas prašo minutės pertraukos. Dėl atšokusio kamulio. O ir greitajame polime. Talžo pieno žvaigždės. Petrauskas pražangas ir lieka dar vienas kelinys. Jau turi elgtis atsargiai. Penija laisviausiai iki galo. Labai svarbus taškai Pasvalio. 5 tašką pelno Dagoberto. Prieš tai pataikęs iš toli Ladžia Braunas. Atsako 3 taškų. Aukštas svečių klubas. Nepatenkintas yra Petrauskas. 4 kėlinio pradžia ir prašo minutės pertraukėlės. Kaip stebėtis, kaip Nevėžis atrodo turėjo gauti tiek impulso po pergalės prieš rytą. Keriamas Kanteris, kaip Rusočios arti dirba su Domarku. Kūs Domarko prasidaržymas. Dešinė ranka, Domarkas. Ladžius Brauno. 9 sekundės atakai. Labai svarbus momentas. Ką čia daro Ladžia Braunas? Pataiko iš 3 taškų zonos. Visiška avantiūra. Sakyčiau, net ir logikos turbūt nepernelyg daug. Tokių momentų žvaigždžių komanda pralaimės 5 rungtynės iš eilės. Ir aidi finalinė šių rungtynių sirena. Alytaus Dzūkijos komanda iškovoja pergalę.